Ko gero, Jevgenijus mane užkabino tuom, kai pasižiūrėjau jo video ir sirinkau, kad jis būtų mano mokytojas savo adekvačių požiūrių, savo konkretumo, mokėjimu išaiškinti ir perteikti visas žinias taip, kaip nori girdėti žmonės, be kažkokių sunkių, ypatingų žodžių, analizuojant visas situacijas pavyzdžiais, nes kai perteikiama visa situacija pavyzdžiais, tu gali ją lengviau įsigilinti, pritaikindavas ją kaip ir savo. Tai vat ir man jisai kaip žmogus, keliantis didžiulį pasitikėjimą, norą tame būti ir eiti tuo keliu, todėl kad kas man labai tinka, tai kad yra harmonija. Visur, visur yra harmonija ir tu nenuklysti ir nepaskesti per daug į dvasingumą ir nenueini per daug į materialumą. Man patinka, kad yra suvokimas tas, kad galima norėti, turėti. O jeigu dažniausiai, jeigu tave moko kaip ir toj dvasiniai plotmiai kažką pasiimti, tai kaip ir atsiranda tas toks neįgulys, kad tu negali kažko turėti, nes jeigu tu nori kažko materialioj plotmiai, tu kaip ir darysi negeras. Tai man labai patiko vat tas, kad aš galiu norėti, ko aš noriu, ir aš galiu tai sau leisti. Ir pavyzdžiui, man labai padėjo, kad aš netgi didžiuojuosi, kad aš noriu daugiau. Tai vat ir stengiuosi išlaikyti vat būtent tą harmoniją, kad nenugrims nei į ten per daug, nei į ten. Vat man tinka labai tas balansas ir požiūris į tą gyvenimą, vat būtent iš to taško. Adekvatumas, konkretumas, tas pastovus augimas, nors vėlgi jau atrodo, tu žiūri į tą žmogų ir tu matai, kaip ir kad jisai jau, nu ką jis dar gali, jau jis viską turi ir jis gali tiek jau daug duoti ir mokyti, bet jis nesustoja. Ir tuo pačiu vat vedasi paskui save, kaip ir tu jį gali pasidaryti kaip pavyzdį, kad vat jam dar negana, tai kaip gali man užtekti, nes skatina norą augti tiesiog. Tai vat ir man patinka jo tas toks dar vat vienas dalykas, tas paprastumas. Tas paprastas paprastumas, kai tu žinai, kad tas žmogus toks didelis ir pilnas, bet jis tuo pačiu gali elgtis kaip vaikas. Jisai leidžia savo dūkti, juokauti, ten ir visiškai nu, tai nieko nekeičia, jeigu tu esi kažk vidui toks pilnas, tu gali lygiai taip pat tavyje gyvena ir tas vaikas, kuris kartais turi ištrūkti ir pasiimti tą džiugesį, kuri mums dovanoja materialus gyvenimas. Tai vat, man tas irgi labai labai tinka. Netgi norėčiau pasakyti ne tik, kad verta, bet reikia. Ir norėčiau tokia būsena dabar, vat, kad atrodo, tu turi atsistot ant kalno viršūnės ir tiesiog visiems išrėkt. Žmonės, ateikit, pamatykit, išmokit. Galbūt kas atras ir pabus, tegul tai būna jūsų pavyzdys, jūsų siekis kilimui į žmogaus aukštumas tas tokias. Tai vat ir aš asmeniškai esu labai labai laiminga, kad visą tą investavau į save, kad pažinau jį ir pamačiau, kokių savybių pati norėčiau, ta prasme, ir man, aš galvoju, kad labai verta. Tiesiog net būtina. Tiesiog didžiuojus tuo žmogum ir lenkiu žemai galvą, kad jis gali vat, tiek daug duoti, atsisakyti kažko, pastoviai dirbti tą linkme, kad kviesti žmonės, nes aš manau, kad jisai irgi gauna daug tokio neigiamo to požiūrio iš tų pačių žmonių, bet jis nesustoja, jis vis tiek eina ir jisai tiki ir aš manau, kad nu, tai super ir kad ką jisai daro ir nu jo. O tai lemta atsipilni tokiems projektams? Aš manau taip. Aš manau taip ir kad jie išsipildys, nes todėl, kad vien jau aš esu čia, tai jau yra dalelė to projekto.
Ir aš jaučiu, kaip aš pasikeičiau savo vidum ir jau jisai pakeitė dalelę pasaulio, nes pasaulio dalelė esu ir aš. Tai vat ir manau, kad pakeis dar daugumą. Labai gal vat graži mintis buvo ta, kad aš manau, kad susigražinau save po dalelę atgal, sulipdžiau iš naujo. Nuvaliau visas dulkės, visus randus užretušavau ir tiesiog susigražinau tas savybės, kurias buvau užslopinus, išvaliau visus, aišku, dar jų ne visus, jie vis tiek dar lenda suvokinėjant, bet esmė tame, kad išsivalo visi negatyvai ir sugrįžta tos savybės, kurias tu nori lavinti, man pasidarė nebegėda daug ką daryt, negėda galvot, negėda norėt. Tai vat aš pasidariau laisvesnė ir tokia galbūt, kokia noriu būti, aš priimu save tokią, kokią esu, nebeslopindama to. Nesigėdinant jo, tai vat. Aš išlaisvėjau ir ryžausi pakeisti savo netgi gyvenamą vietą. Atsirado drąsos sukurti tai, apie ką svajojau, ir gyventi visiškai kitaip. Tiesiog vairuoti naują automobilį, naują savo gyvenimo kažkokį projektą, ir į kurį aš jau nebijau įsėst ir noriu juo važiuoti. Išdrįsau tiesiog išlipti iš savo komforto zonos su ta mintim, kad noriu į dar geresnę komforto zoną ir noriu ją susikurti. Išorinis pokytis būtų tas, kad išdrįsau išjudėti iš taško, kuriame jau buvau tiesiog atsisėdus ir buvau susitaikius su ta mintim, kad viskas, aš jau čia. Ir viskas dabar kaip ir eina tuo keliu ir niekada daugiau nieks nesikeis. Bet vat būtent, kad įvyko tas lūžis, kad aš suvokau, kad aš noriu daugiau ir man reikia to. Aš tuo aš tikiu ir esu įsitikinus 100%. Ir netgi norėčiau pasakyti, kad geriau nepirkti naujos palaidinės, nepirkti naujų kelnių, bet investuoti va tą mažą sumą, kuri šiai dienai, man atrodo, labai labai maža palyginus pagal tą, ką tu gauni. Ir negailėti ir būtinai ateiti. Būtinai. Nes kai tu pradedi jausti savyje ramybę, pasitikėjimą savimi ir kai pas tave atsiranda ryštas ir kai tu suvoki, kad tu gali labai daug ir tu nori tą daryti, aš manau, tai yra kaifas. Tikėti savimi. Nebijokit pažinti savęs, nebijokit pripažinti savo, ką nešiojate savo viduje, tą visą negatyvą, ir ateikite jį išvalyti, sutvarkyti ir išlaisvėkit. Nes gyventi laisvėje, neuždavinėjant savo milijono klausimų, į kuriuos jūs nežinot atsakymų, yra labai sunku. Ir, sakykime, aš pati buvau perskaičius begalybę knygų, kur vedžiojo mane tai nuo vieno prie kito, nuo trečio prie ketvirto, o dabar aš turiu visas technikas. Aš žinau, kaip aš galiu valdyti savo vidinę būseną ir savo pasaulį, kuriame aš gyvenu. Tai vat ir visiems linkiu susivokti ir pažinti save, kas kart labiau ir labiau. Tai va, nes man atrodo, kad aš iš tikrųjų negaliu perteikti viso to, negaliu perteikti žodžiais, kiek galiu, norėčiau pasakyti. Nu, ta prasme, įsivaizduoji, atrodo, nu, bet vis tiek ne tiek pasakiau, kiek buvau pasiruošus, ir ne taip, žinai, bet, nu, turbūt daviau tą, ką galėjau. Ir dabar jaučiuosi labai gerai, labai gerą.